Labadiena, labadiena. Labadiena su vištiena, tėvelio bajeriai. Šiandien oras tai pasaka, pasakėlė. Keletą dienų čia straglinau, lemba atrodo, taip norėjau kažkur nuvažiuot, pafilmuot, turistaut. Bet vis kažkas tai nuotaikos nėra, kaip dar kas nors, tai, nu, žodžiu, vis nesisekė. Šiandien galiausiai šaušo ta diena, kai aš važiuoju. Žodžiu, susigalvojau savo neblogą tripą, 150 km nuo Kauno, labai fotogeniška vietelė. Važiuojam pasižiūrėti. Polšoj, ką šiaip atsibodo biškį jau važiuoti, tai galvoju, reikia išlipti pasivaikščiot, nežinau, koks čia kaimelį. Pamačiau čia kažkokį apžvalgos bokštą, Vidziakova bokštą kažkokį. Tai varau, gal biškį prajudinsiu kaulus. Šiaip užkaitau jau, blemba, biškį, 18-19 laipsnių. Vasara, vasarėlė prasidėjo. Šiaip graži vietelė visai. Einam į bokštą pažiūrėt. Įvažiausi Lenkiją, iš tikrųjų autostrada, tai belenkokio gerumo. Šiaip jaučiasi įvažiausi Lenkiją. Į užsienį atvarėm. Ką lipam į bokštelį? Ką čia rašo? Kad aš suprasčiau, ką nors. Tai va, dienos tikslas šiandien mano. Yra Stančikų tiltai. Pastatyti prieš pirmą pasaulinį karą. Du su harkom tokiom. Aukšti 30 metrų aukščio, 100 kažkiek metrų ilgio. Nais vietelė. Vietiniams gerai čia pačilin, kad su tu vietiniu jaučiu nedaug. Kiek čia tų namų. Vienas ūkis stambesnis, 10 namų kaime. But still, gera vietelė. O tas Stančikų tiltai, tai bus irgi, manau, awesome, gerų kadrų pagaudysiu. Nuotraukytę. Atsiputėm biškį, pasižiūrėjom, galim varyti. Gražus bokštelis. Patikrinu, turiu. Майка.
biškai murzina. Eik, so. Ai, bet kas tam matysis? Jei tai džempo reikia jaučiu užsimėt maiką. Eik, ką tu iš karto geriau? Ką lekiam? Mes jau 12 valandų. Visa gero, bokštelė. Važiuojam. Važiuojam toliau į savo odisėją. Važiuojam. Mostai Stančikovai. Iš tikro užtruko čia tą kelionę man, ką žinau. Bet pasižiūriu geriausiai laiką mašinui. Valandą daugiau rodo nei laikrodis ir telefonas. Tai Lenkijoje kita laiko juosta pasirodo. Ką, atvažiavom, varysim pasižiūrėti mostai Stančikovai. Oje, da bokštelis čia yra kažkoks. Tai tą dar užlipsim. Lengva žmonių, tai normaliai čia. Nu tai, turistinė vieta. Einam iš arčiau pasižiūrėsim, kas ten gero, bet atrodo tai gražiai, labai fotogeniška. Nepavyko per čia praeiti. Ten, ką nesuprantu, kas prašyta, bet jaučiu mokama, nes jį privačioj valdoj. Trešimt zlotų. Kiek čia bus? 2 eurai gal? Hello. Не, не камеру. Ка? Не камеру и меня, фан. Окей, окей. Jeden? Yeah, can I pay by card, yeah? Mm-hmm. Thank you. Užpyko, vėl, kad su kamera, tipo, atsukęs į. Nei ten jis matosi, nei ką. Niekam jis neįdomus. Gražiai tikrai atrodo. Aišku, visas pats gražumas, tai jaučiu iš apačios. Reikia eiti iš apačios pažiūrėti. Leidžiame statyti laiptukais. Ir iš karto atsiveria vaizdas, pasaka. Pasakėlė. Dešimt zlotų, tai čia maždaug. Gal 2,5 eurų kažkas tokio. Tai jo, dienelė tai šiandien šilta, vasarėlė. Stančikų tiltukų. Ček. Geras, geras vaizdelis.
tikrųjų kokį mėnesį laiko galvojau atvaryti prie šitų tiltų. Pagaliau atvariau. Vaizdas tikrai geras. Tai va, tai žodžiu, man geriau filmuoti, nei fotografuoti. A little tips, jeigu norite biškį ramiau, kad būtų, pasifotkinti ramiai. Tai anksčiau ryte jau čia reikia atvažiuoti, nes apie pietas, tai čia jau žmonių pilna, dar kitoks oras, tai iš viso. Bet still, gerai. Įgyvendinau, ką norėjau. Blemba, vis sakau, reikia varyti jau, bet nes noriu valgyti gert, bet ir gaila čia išvaryti iš tokios vietos, blemba. Esi geriausiai atsivežti kažką savo smušteku, termosiuką ir čilinti su tokiais vaizdais. Gera vietelė, bet viskas, reikia varyti, valgyti kažką, gert. Nes jau darosi ir nebelinksma man. Tamo. Sušilau, bet žingsnių nedaug. 3000 gal net nesigavo. Gera vietelė eikt. Bet sakau, jeigu kas čia važiuosi, tai rekomenduočiau pasiimti užkandžių. Nors gal čia sezono metu ir veiks kažką pardavinės. Bet šiaip kam išlaidauti, tai gali pasiimti
sumuštinukų, termosiuką arbatėlės, kavytės. Važiuojam toliau, ekspedicija vyksta. Tik pirmiausia, tai kažką pavalgyti reikia ir atsigerti, atsipirkti. Nu, dar greitai į bokštelį užlipsiu. Ir tada jau tikrai važiuosim. Kažkur iš stančikų. O šito bokšto konstrukcija tai labai panašiai į metelių bokštą. Net nepasižiūrėjau, kokio aukščio šitas bokštas. Bet jaučiu aukštesnis nei metelių. Nes metelių 15 metrų aukščio. Ai, ne, jaučiu ne aukštesnis. Labai greitai užlipau. Panašiai jaučiu irgi. Ai, va čia parašyta. Gal. Savo pažadų nelaikau, blemba, sakau, reikia jau varyt, reikia varyt, valgyt, noriu. Gerti noriu. Bet taip jau būna, kažkur kai įsiveliu, tai įsiveliu. Pamiršu, kad valgyt reikia. Gerai, bokštas aplankytas, užlipęs, varom eksplorinti toliau, Lenkija. Ne, baigsis greičiai mažas eksplorinimas, gal suvalkus dar norėksim. Žodžiu, atvariau į Suvalkus. Į prekybos centrą atėjau. Ai, beje, tiesa... Važiuodamas jau pralkę sustojau kaimo parduotuvėlį ir tikrai nusipirkau čipsų. Eurekas. Kaip senais laikais čia čips buvo tokio skonio. Tai porą pakelių pasiėmiau. Tai žodžiu, atvariau, ne? Suvalkų plaza, prekybos centrą, bet panašu, kad nedirba. Nežinau, keistai labai mažai žmonių ir tamsų ten visur. Gal, sakyčiau, Lenkai religingi žmonės, rytoj Velykos. Tai gal jie prieš Velykinę dieną nedirba, nežinau. Šiaip daug mažų parduotuvių pravažiuoja, mačiau, tamsų nedirba. O norėjau nueit kažką nusipirkti. Nežinau, reik pabandyt. Kaip gausis, tai einam pasižiūrėt. Nieks nedirba. Absoliučiai. Tuščia. Nežinau.
neišdegė mano planas. Nu vis tik paklausiau apsauginio, jo, sakė, dieną prieš Velykas, kažkaip Lenkijoje, iki dviejų, čia šiandien tik viskas dirbo, bet... Šitą kiaunę, nu. Sakė, baras viršuje atidarytas, tai gal pavalgyti bent reik nueit. Nežinau. Čia kažkoks boulingo baras. Bet kažkaip nežinau, ten nėra tavaldė. Neišdegė mano planas, blemba, nusipirkti maiką Lenkijoje. Tai greičiausiai tiesiog varau į kolonkę pavalgyti. Užsipilt kūro ir reikia važiuoti į gimtinę. Jo, važiuoju. Kolonėlė, kūro, į Varšuvą jau šiandien nevažiuosiu, nors buvo kilus tokia mintis, tai nuo suvalku apie 3,5 valandos, taip su sustojimu vienu kitu. Bet orelis tai vasarėlė šiandien konkretai. Kaip čia dabar pasivažiuoti man į tą Orleaną, tiesiai turbūt. Aš dar gal parduotuvę kokią šiaip paprastą dirbtų, tai bent kokį sneksų nusipirkti kažko iš Lenkijos simboliškai. Nu, dešrainėse. Ne pats skaniausias. Ai, nu, bet tai bendrai čia. Orlen. Lietuvo irgi Orlen yra. Aš tiesiog niekad neperku dešrainio. Bedrionka, kažin dirba. Bet panašu, kad ne. Niekas nedirba. Šiandien Lenkijoje, kas čia yra? Nesąmonė. O gal čia dirba tu parduotuvytė. Ten kažkas dėmo.
Žopka, o dirba Žopka, man tai Žopka jis. Žopka. Žopka. Pirkau lauktuvių. Keletą tokių gerimukų. Ir dar keletą lenkiško alaus. Tai kas norės lauktuvių, nežinau, čia kokį konkursą sugalvot. Ar čia nepravažiuos? Tai kas norės lauktuvių iš Lenkijos, čia kokį konkursą man reikia sugalvot, nežinau. To gerimuko, kur rodžiau. Ai, pasubscribinti kanalą YouTube'o. Viskas. Baigiu savo ekspediciją, važiuoju į Kauną.